reikia vaikui rimto elektrinio mašiniuko bagio, siūlom rinktis Can-Am Maverick. Kuo šitie ypatingi? Tai šitas Can-Am bagiukas skiriasi nuo kitų tom, kad yra pripučiami guminiai ratai. Tai važiuoja daug tyliau, važiuoja daug geriau per asfaltą, per nelygumus, realiai kaip normalus bagis, imkim taip, ne? Tada, kuo šitas modelis ypatingas, yra 3 modeliai. Tai šitas yra su 2 varikliais gale, bet 2 varikliai yra po 320 vatų. Kiti modeliai yra su 4 varikliais po 200 vatų ir dar vienas yra su 4 varikliais ir EVO ratukais, ne? Tai kalbant apie šitą modelį, jo ir maksimalus greitis bus didesnis ir jo gale bus galingesnė, dėl to, kad tie 2 varikliai yra daug galingesni. Pas jį yra apšvietimas, galit įsijungti. Šičia priekį lemputės gražiai šviečia. Tada gale turim apšvietimą. Prašau, operatorius, parodykit. Grįžtam prie galo, turim amortizaciją. Tai šiek tiek bus minkščiau. Aišku, jis minkštas dėl to, kad jisai su pripučiamais ratais, bet ir amortizacija padės sugerti tos nelygumus. Šitie lankai yra pakeliami, kad vaikam nereiktų lįsti per vidų. Durelės atsidaro, galės patogiai sėsti ir važiuoti. Durelės užsidaro, šitie užsitvirtina ir galit lėkti. Turi saugos diržus, yra 2 sėdynės. Sėdynės yra reguliuojamos. Kaip pavyzdys, jeigu jūsų vaikas, pavyzdžiui, yra 2 metų ir jisai vairo nepasiekė, tai va čia sėdynė galit ištrauk lauk ir pristat vaiką arčiau. Bet jeigu neištraukiant iki galo lauk, jinai prisistumė ir šiek tiek vaikas priartėja prie vairo, kad galėtų valdyti. Vienas iš niuansų, galingiausius variklius pasirenkant, modelis neturi valdymo pultelio. Tai vadinasi, kad šitą perkant būtų geriau pirkti vaikų, kuris moka valdyti elektromobiliuką arba yra turėjęs prieš tai. Šitas, aišku, kaip ir visi, turi garso aparatūrą, galit USB įsikišti, įsirašyti savo dainos, yra įrašytos dainos, daugiau turi 2 greičio režimus, yra lėtesnis ir greitesnis. Aišku, turi atbulinį ir į priekį ir viskas, ko daugiau reikia. Šitas bagiukas yra skirtas važiuoti, o ne klausytis muzikos ir ten linguoti vietoj. Taip, kad jeigu reikia tokio bagio, arba kitokio, arba dar kitokio, tai visus šitos galite rasti pas mus mankius.lt arba Vilniuj, Kaune ir Klaipėdoj.